Nes tas 100 dienų pralėkė, praskriejo, čia rytas, čia vakaras. Džiaugiuosi, kad galėsiu pasakyti tai, ką mes per tą 100 dienų su komanda padarėme Alytaus rajone ir Alytaus rajono žmonių labui. Gyventojai labiausiai skundėsi iš tikrųjų nekokybiškai nutiestais ir išasfaltuotais keliais, kurie jau praėjus metam, kai kur dar ir nepraėjus metam, kur ir keliem pradėjo lūžinėti, skilinėti, kelkraščiai gilėti. Taip pat skundėsi žmonės iš tikrųjų dėl paskutinių metų nutiestų pakankamai siaurų kelių. Bet nu tiesiog tas biudžetas neguminis ir bandysim dėliotis ir tikrai tikiuosi, kad nepatenkinsim svarbiausius darbus, kurie žmonėms yra patys aktualiausi. Aktyviai lankomės, susitinkame su gyventojais, atskirais gyventojais, susitinkame tiek su bendruomenėmis, norim išgirsti jų problemas, susitikę tiesiogiai, o ne tiesiog sėdint kabinete. Anksčiau buvo šienaujama pas mus tik tai, kalbant apie šienavimą kelkraščiai, o šiuo metu mes priėmėme sprendimą, kad šienaujame ne tik kelkraščius, tačiau šienaujame ir kelių šlaitus. Ir neskaičiuoju net Facebook'uose ten tų visų tiktukų, nepatiktukų, tiesiog turim kitą tikslą. Tikslas yra bendravimas, o ne Facebook'o patiktukų skaičių. Kai kurių seniūnų darbų esam nusivylę. Tačiau yra jie valstybės tarnautojai, o manau, kad šiandienai išgirdo ir seniūnai, kai kurie darbuotojai ir mato mūsų požiūrį jų, kaip iš tikrųjų kaip į specialistus, kai į komandos dalį, tai tam tikrų pokyčių yra ir tai matyt laikas parodys. Manau, kad kiekvienas žmogus turi laiko pasikeisti ir turėti kitokį požiūrį iš tikrųjų į gyventojus, į jo teritoriją, kuris jis administruoja. Manau, kad tai laikas parodys. Aš noriu su to tokio jausmo, kad iš tikrųjų žmonės pajustų, kad na, tie pokyčiai atėjo. Ir kad tie pokyčiai atėjo ne į blogą, o į gerą. Tai aš tikiuosi, kad na, visos komandos dėka, administracijos dėka, visų mūsų įstaigų, darbuotojų, vadovų dėka ir žinome jūsų dėka, kad mūsų rajonas tikrai pasikeis ir jis pasikeis į gerą.